Sveiki, mažieji pipirai! Šiandien jums siunčiu linkėjimus iš folkloro mokyklėlės ir kviečiu jūs visus vėl pažaisti. Imame mūsų delnio kaulus, kurie labai mėgsta pasidarbuoti. Ir plojam. Gydu, gydu, katutes, kepsmočiutė bandutes, pupų žirnių prilesęs, vandenėlio prigėręs. Kakariku, plas, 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 plas. Kakariku, plas, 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 plas. Ir dar kartelį plojam. Gydu, gydu, katutes, keps močiutė bandutes, pupų žirnių prilesęs, vandenėlio prigėręs. Kakariku, plas, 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 plas. Kakariku, plas, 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 plas. Ir nuskrito. Pilna gurklį prisilesęs. O! Ar yra čia vietos pas jūs? Adata, badata, šypso, vypso, kunku, munku. O! Pukšt! Adata, badata, šypso, vypso, kunku, munku. O! Pukšt ir nėra. Na dar padainuokim vieną dainelę kartu. Išsitrauksiu savo ilgą dūdelę, jūs irgi savo susiraskit ir pagrosim kartu. Tirilir dūdelė, šalia kelio būdelė, toj būdeliai lapelė, su keturiais vaikeliais, pati penktą būdama, raguolėlius kepdama, sviesteliu patepdama, vaikelius maitindama ir pati paėsdama, kap, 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 visi prisivalgė. O dabar ir jūs bėkit palesti. Iki.